Tai jeigu tai pradedant nuo pat pradžių, tai pats pirmasis nėštumas buvo 2017 metais, kuris buvo be galo sunkus, be galo sudėtingas, bet dabar turiu dukrytę. Tai tas buvo vienintelis nėštumas, kurį pavyko išsaugoti. Vėliau ėjo sekantys nėštumai, tai jie nutrūkdavo labai anksti. Pagal organizmą, pagal tyrimus buvo 9 nėštumai. Aš realiai tuos, kuriuos supratau, jaučiau ir kur buvau garantuotai žinanti, kad tikrai buvo nėštumas, tai buvo 4. Nes tai buvo kiek didesni nėštumai ir jie jau buvo apčiuopiami. Paskutinysis, jis buvo beveik 20 savaičių. Tai šis labiausiai galbūt ir paveikė ir tas, kuris daugiausiai paliko įspaudų širdį. Tai buvo trynukai ir atrodė jau visas nėštumas kaip ir sklandus. Nuo pat pradžių gydytoja ginekologė, akušerė ginekologė prižiūrėjo. Ir tikrai jau mes džiaugiamės, sulaukę 12 savaičių, jau sakom viskas, tas toksai kritinis periodas praėjo, nes buvusieji nėštumai maždaug tarp 12-13 savaitės ir pasibaigdavo. Ir va šis paskutinysis nėštumas toks buvo, mes jau džiaugiamės, kad viskas gerai, kaip ir viskas yra tvarkoj. Ir taip nutiko, kad iš viso to tvarkoj aš netekau jų. Ir šitie nėštumo nutrūkimai, tai yra vėlyvieji persileidimai, jie turbūt daug skaudžiau moterį paveikia, todėl kad jau ji tikėjosi, jau nėštumas beveik įpusėjo. Kartais ji jau ir judesius jautė iki to, kai, tarkim, nutekėjo vandenys. Ir mūsų misija vėlgi yra nelengva, nes mes turim pasakyti, kad jeigu jums štai nutekėjo vandenukai, nėra kito kelio, kaip užsiūti. Nėra kito kelio, kaip sustabdyti, dėja, bet dėl to, kad didėja rizika jums gimdos infekcijos, jums sepsio ir tikimybės netekti tos gimdos, kai yra vandenys nutekėję ir praplyšusi ta vandenų puslytė. Net ir tai, kad vaikutis dar gyvas, reikia nutraukti tą nėštumą, gelbstint jūs ir jūsų gimdą, nes tas vaikutis neturi jokių šansų iki 22 savaičių išgyventi. Galbūt visuomenėje atrodo, kad skausmas mažesnis, nes mažiau matėsi. Mažiau lieka priminimų, ar ne, mažiau kūno pokyčių, mažiau daiktų namuose bylojančių, bet mūsų viduje tai vietos tam žmogui nėra mažiau. Tai tiesiog yra mano vaiko netektis, kurio niekas niekada nesugrąžins, kuris buvo per trumpai su manim. Viskas naktį prasidėjo, nes prabudau naktį ir buvo jausmas, kad kažkas karšto, kažkas juda būtent tarp kojų. Ir žinoma, tada gimė vienas iš tų vaikučių, tada po maždaug pusės valandos kitas ir maždaug po dar keletos minučių ir trečiasis iškeliavo. Ir jie visi 3 buvo lovoje, jie judėjo, nes judesius jaučiau nuo labai anksti, nuo 13 nėštumo savaitės. Paskambinau į greitąją, greitojoje man pasakė, kad nevyks pas mus į namus, dėl to, nes buvo mano 8. saviizoliacijos diena. Aš jau žinojau ir supratau, kas vyksta, aš mačiau judančius vaikus ir aš žinojau, kad jie tikrai neišgyvens. Ir žinojau, kaip medicinoje jie yra vadinami. Aš negaliu jų vadinti abortu, nes tai yra mano vaikai, jie judėjo, jie gyvi buvo ir jie buvo gyvi ilgiau negu po 1 valandą. Tai galbūt tas žinojimas, kad dukra yra kitame kambaryje ir kaip jai pasakyti, kad ji neturės broliukų ir sesutės, čia buvo tas svarbiausias momentas, kaip išgyventi tą akimirką ir kaip suprasti, jog ne dabar tas momentas, kada aš galiu išlieti savo emocijas. Teisiškai šitame etape poros turi parašyti pačios prašymą, norėdamas atsiimti vaiko kūnelį, nes įprastai šitas kūnelis yra vis tik lieka ligoninėje ir yra, kad ir kaip baisiai skambėtų ar ne, utilizuojamas su organais, su kitais audiniais. Ir žinau, kad būna baisu, bet kelio atgal po to nėra. Tai kartais šeimų labai skausmingam taške klausiu, ar jūs tikrai apsisprendę, nes galimybė yra.
atsimti kūnelį, kad ir koks jis mažytis bebūtų, kad ir kaip jisai gąsdinančiai atrodytų, pasimti, palaidoti, kremuoti, tiesiog turėti vietą, kurią galima aplankyti, tiesiog žinoti, kad mes kaip tėvai pasirūpinom savo vaikų taip, kaip galėjom. Yra labai klaidingas manimas, kad tie vaikai atrodo labai baisiai. Jie atrodo kaip žmonės, jie turi rankytes, jie turi kojytes, jie turi pirštukus, jie turi lūpytes, visas jų kūnelis yra toks kaip tikro vaiko, tik jis būna sumažintas keletų dydžių. Visi 3 vaikai man galėjo tilpti delnus. Iš tikrųjų norėjosi laikyti ir nepaleisti. Norėjosi laikyti, norėjosi tikėti, kad galbūt ta patirtis ar tas įvykis ne dėl mano priežasčių, nes mes, žinoma, visada mamos kaltinam save pirmiausiai. Aš labai norėjau tikėti, kad tai ne dėl manęs, kad ne mano kažkokie veiksmai buvo padaryti. Aš labai norėjau su jais atsisveikinti. Net nebuvo kitos minties, kad neatsisveikinti. Prie netektį išgyvenančių žmonių būti atvirai, nesiekiant pasiūlyti paaiškinimo, nesiekiant įvertinti situacijos, nesiekiant sumažinti jausmų. Gal vietoj to, kad neverkit ar ne, pasiūlykim servetėlę ir paklauskim, gal galiu kažkuo padėti. Supratimas ir žinojimas, kad esi ne viena. Čia tikriausiai yra svarbiausias momentas. Ir dar galbūt svarbu yra ne kiek kalbėti, bet kiek leisti savo išjausti. Leisti verkti, leisti pykti ant vyrų, ant artimųjų, ant kitų šeimos narių. Tiesiog leisti tau išlieti tas emocijas. Nelaikyti savyje ir neieškoti priežasčių, kad galbūt aš buvau kalta. Nes taip pat kaip mes kartais nežinom priežasčių, kodėl mums Dievas duoda vaikus ar ne, ar likimas duoda vaikus, mes lygiai taip pat nežinom priežasčių, kodėl juos iš mūsų atima. Vaiko netektis, jinai iš tikrųjų egzistenciškai sudaužo daug žmonių. O kaip vyrui jaustis, kad jo vaikas iškeliavo amžinybę? Kaip mamai, kaip jūs sakote, jaustis, kad jinai neužtikrino, kad tas vaikas saugiai gimtų? Labai yra svarbu, kad mes iš tikrųjų gebėtume ir mokėtume išreikšti emocijas. Ir pyktis yra labai gera emocija, nes tai yra duota žmogui. Žmogus yra tas, kuris gali patirti pyktį. Ir reikia jį patirti. Pyktis nėra neapykanta, pyktis nėra kerštas, pyktis nėra brutalumas. Pyktis yra natūrali į labai sudėtingą situaciją patekusio žmogaus pozicija, laikysena, jausena, išgyvenimas. Pasaulio nekaltinau. Aš kaltinau visada save, galvojau, kad aš kažką darau, kažkoks mano veiksmas yra netinkamas, jeigu aš negaliu išsaugoti tos gyvybės. Aš visada laikiau tą kaltę širdyje, laikiau tą kaltę viduje ir man netgi būdavo, pavyzdžiui, sunku prieš vyrą pripažinti arba jam pasakyti, kad mes netekom, nes pasakydavau, kad aš netekau ir galbūt tas aš būdavo dėl to, kad galvodavau, jog tai yra mano kaltė. Tai iš tikrųjų aš paleidau tik tada, kai man daktarai užgarantavo ir patvirtino priežastį, kodėl aš jų netekau. Ir tai buvo visiškai ne nuo manęs priklausantis dalykas. Man buvo diagnozuota galvos smegenų vėžys ir būtent jis ir buvo to priežastis. Galbūt aš turėjau labai stipriai išgyventi dėl vėžio, labai pasiduoti jį, bet tuo momentu, kai aš sužinojau, aš apsidžiaugiau, nes aš paleidau tą kaltės jausmą, aš supratau, kad tai ne nuo manęs priklausė, kad aš galėjau viską padaryti geriausiai, tai ne nuo manęs priklausė. Jie man suteikė jausmą ir jie man suteikė galimybę būti mama. Daugiavaikė galbūt galima pasakyti mama. Ir jie man suteikė jausmą, kad vis dėlto jie ne veltui atėjo į mano gyvenimą. Ir jie tikriausiai ne veltui išėjo. Jie atėjo kažką atnešdami, bet išėjo kažką išsineždami. Ir jie galbūt išsinešė tuos dalykus, kurie mano gyvenime viduje buvo susikaupę kaip negatyvūs, kaip pyktis kažkam.
galima net negimti, galima net žmogaus oro neįkvėpti, galima net mamos tėčio nepamatyti ir galima savo gyvenimo misiją tobulai įvykdyti. Nesinori tos dienos išbraukti tikrai iš gyvenimo. Kad ir kokia jinai buvo skaudi, bet tai yra patirtis, tai yra tam tikra pamoka. Ir aš netgi nebejoju, kad jeigu mes nepatirtume tokių skaudžių dalykų, mes nežinotume, kas yra gerumas ir kas yra laimė. Ir mes su vyru iš tikrųjų kalbamės nuolatos, kad jeigu taip nutiks, kad iš tikrųjų mes įveiksim tą ligą, nebejotinai mes norim šeimą didinti. Tikrai nepaleidžiu tos svajonės ir minties turėti didelę šeimą. Matyti savo 5-metės, tiksliau dukros akis, kai pranešiau, kad jau nebėra broliukų ir sesutės. Ji man tada tiesiog pasakė, kad tai gerai, mama, mes tada į juos žiūrėsim, kai dangui švies žvaigždės. Ir mes galėsim jiems pasakyti, kad mes juos matom.